Labas vakaras, Dzūkijos televizijos eteryje laida Politiko išpažintis. Na ir šį vakarą mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, Alytaus piliečių frakcijos atstovas taryboje, taip pat verslininkas Alytiškis, gerbiamas Sigitas Leonavičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Gerbiamas Leonavičiau, iš tiesų, ko jūs siekėte dalyvaudamas praėjusiuose savivaldos rinkimuose ir kodėl juose dalyvavote būtent su Alytaus piliečiais? Dainavo, su kuo dar daugiau galima buvo dalyvauti. Aš esu verslo žmogus, nepartinis ir kūrėsi Alytuje pilietinis judėjimas, kuris pakvietė. Aš tokių tikslų niekada neturėjau, kaip dirbdamas versle ir tą deklaruodamas ir miesto žmonėms, kad eisiu kažkada į politiką. Tačiau idėjos sutapo, tai buvo kažkoks tai atgimimas, naujas proveržis su... ne kažkokiais, tai, sakykime, surištais su partijom, su struktūra, su siekiais postų sužimti, bet tam tikrus pokyčius padaryti mieste. Ta idėja man patiko ir sutikau padėti komandai pačiuose rinkimuose. Po rinkimų taip gavosi, kad gavau Alytiškių pasitikėjimo mandatą. Taip nuo tos dienos po priesaikos miesto savivaldybės salėje ir dirbu. Taip ir dirbate jau 8 mėnesiai ir kaip pats ir dabar minėjote, kad su Alytaus piliečiais rinkimuose dalyvavote, nes norėjote pokyčių. Taigi praėjote 8 mėnesiai, ar jūs patį tenkina tie pokyčiai? Išpažinties buvau senai. O čia politiko išpažintis taip, kad netenkina manęs tie pokyčiai. Jie šiek tiek nuvylė tuos lūkesčius, kurie buvo. Aš nesakau, kad tai yra blogai, nes... Esmė ta, svarbiausia, kad mes žiūrime su komanda į tą pačią pusę, nes žiūrint ir į tą patį paveikslą, dažnai mes jį matom skirtingai. Aš galbūt kaip verslo žmogus visą laiką noriu didesnės dinamikos, tačiau ir pats supratau, kad politikoje toji dinamika nėra tokia kaip gyvenime, kaip versle. Ten labai daug yra dedamųjų, pačios administracijos inercija didžiulė. Jinai slegia, bet man vidiniuose mano lūkesčiuose ir ketinimuose man norisi didesnės dinamikos. Užsiminėte apie administraciją. Administracijos direktorius pateikė komitetams administracijos struktūros tam tikrus pokyčius. Nors jie ir nėra labai dideli, tačiau pokyčiai. Kaip jūs juos vertinate? Mano asmenis vertinimas yra kritiškas, todėl kad aš tikėjausi po 8 mėnesių tokios analizės pačios savivaldybės administracijos struktūros, kad tokios kompetencijos, kaip man rodosi administracijos direktorius Vytautas Jastremskas, kad tai bus truputį daugiau. Nes versle šis žmogus, turėdamas tikrai aukštus reitingus kaip vadybininkas, jis tai galėtų padaryti daug ir daugiau. Galbūt yra priežastys, kurio aš nežinau, nes aš esu tik tai tarybos narys. Tačiau iš tų struktūrinių pokyčių aš tikrai laukiau daugiau ir aš nemanau, kad tie tokie kosmetiniai pokyčiai tuo labiau ne į mažėjimą, o į didėjimą, jie šiandien dienai kažką tai duos, nors aš galiu ir klysti. Taip, na, 3 etatai papildomi bus taip. Sukurti. Taip. Gerbiamas Sigitai, bene daugiausiai jūs pasisakote klausimais, tai yra, sakykime, aplinkos ir plėtros klausimai be abejo, atliekų tvarkymas mes prie šio klausimo dar prieisime, taip pat yra švietimas ir sportas. Taigi, ką pavyko įgyvendinti šiose srityse, nes be abejo bendravote su žmonėmis, jie taip pat turėjo kažkokius lūkesčius, tai kaipgi jie pavyko? Gal tada tiesiog, kaipgi sekasi jums dirbti specialioje komisijoje susijusios su sportu, su sporto politika? Aš pabandysiu atsakyti ir žiūrovams, ir jums, kodėl būtent staiga pradėjęs dirbti aplinkos ir plėtros komitete, pasirinkau tokias 3 temas. Todėl, kad atėjusi miesto taryba yra 2 keliai. Viena, tai atvesti investicijas, finansavimą ir kažką spręsti su pinigais. Aš tokios galimybės neturiu, nes prioritetinės kryptys kaip maksimos pramonės parko, kur aš galvoju, kad komandiškai galėtume mes daugiau nuveikti, tai yra mūsų mero ir vicemerų grinai prerogatyva ir jie matyti asmeniškai už savo nuveiktą darbą atsiskaitys. Belieka darbas ten, kur tu neturi pinigų. Tai vadinasi, yra tam tikros vidinės reformos, kurias naudojant galima galbūt sutaupyti lėšas arba tai, ką aš kaip verslininkas moku, jas panaudoti ir įsisavinti efektyviai. Ko aš ir pasigėdau mūsų miesto savivaldoje, tiek kaip
Alytaus pilietis, gyvenantis Alytuje, efektyvaus pinigų panaudojimo. Ir viena iš tų temų tai ir buvo, matyti ir merui tą patį mintis skirbėjo galvoje, ir alytiškiai apie tai daug kalba. Tai mūsų sporto rekreacijos centras, visa sporto infrastruktūra, sporto skyrius, mero potvarkiu buvo sukurta darbo grupė. Ten yra labai kompetitingi profesionalų žmonės, yra tie ir Alytaus, sakykime, įžymybė, garsenybė, žmogus, kuris vienintelis mieste yra buvęs olimpietis, tai Tomas Pačėsas, Gediminas Daukšys, Virginijus Jaruševičius, tai vieni, kurie remia sportą, kiti tiesiogiai dalyvauja, tai jų gyvenimas ir jie išmano tą infrastruktūrą. Mano daugiau buvo uždavinys stebėti, analizuoti ir pateikti tam tikrus išvadas, stebėjimus, kur galima iš to turėti daugiau miestui naudos, racionaliau panaudoti lėšas ir efektyviai panaudoti pačią infrastruktūrą. Mes dirbome berods 5-6 mėnuo. Nesitikėjau, kad tai bus sunku. Visų pirma, pažinti pačią infrastruktūrą tai nebuvo sudėtinga, nes tokio darinio, kaip yra Lietuvoje, nors jisai kai kur yra giriamas, ypač giriamas iš sporto skyriaus vadovybės, kad tai yra puikus rezultatai, tačiau žiūrint, su kuo jie lyginami. Mieste daug yra nusipelnusių trenerių, yra daug veteranų, kurie dirba. Tačiau, kad pas mus yra kažkodėl prerogatyva ir pirmumas net tam treneriui, kurie mėgsta vaikai ir kuris turi daug vaikų, turi daug darbo, bet dažnai treneris vaikšto tik su švilpuku ir galbūt tai ir turėtų būti. Bet rūpėjo trys dalykai ir mes juos atskirėme. Tai yra neformalus ugdymas, kas privalo savivaldybėje ir finansuoti ir dengti vaikų mokymą, ta prasme, galimybė sportuoti yra krepšelio lėšos, toliau yra turtas. Turtas tai yra visas mūsų sporto infrastruktūra, rekreacijos centras, stadionas, kiti dalykai. Ir yra to turto ūkiniai dalykai. Visa tai yra šiandienai sudėta į vieną krūvą. Ir mano supratimu ir komisija tą išvadą priejo, kad tai yra neefektyvu. Ir šiandienoje yra net ir spaudoj komentarų partijų vadovam. Jeigu tai pasižiūrėjus per partinę liniją, tai yra vienos iš partijų. Maždaug ir darbo birža, ir prieglauda, ir manau, kad ten padarius geras permainas, miestas turėtų efektyvesnę pačios infrastruktūros panaudojimą. Per sportą gali ateiti investicijos į miestą, nes tas, kas dirba su jaunais vaikais, vaikai turi tėvus, turi verslą, turi paramą, ir tai ta struktūra jinai gali būti gyvybinga. Šiuo metu, mano supratimu, tai jinai yra naudinga tik tai kažkam ir neefektyviai išnaudojama. Tai tas darbas toje darbų grupėje, sporto grupėje, man jisai patiko, tik tai vėlgi lūkesčiai mūsų, mes norime tam tikrų pokyčių ir čia ir dabar, bet tai nėra taip paprasta. Bet darbas reikia, dar nebaigtas. Reikia politinės valios. Taip, darbas nėra pabaigtas, mes esame finišo tiesiojai. Išvados yra ruošimos strateginiam planui, papildymas, korektūros, kaip mes matytume ir tai turėtume būti sprendimai, bet tai priklausys gal nuo politikų, politinės valios ir nuo miesto tarybos. Ačiū Jums. Na ir švietimas taip pat ta tema, kurią Jūs domitės ir daug dirbat. Tai nuo sakykime, apsilankymų mokyklose ir nuo ten randamų įvairių dalykų, kaip kad kur iškamšas mylimos labiau negu vaikai, iki ir jaunimo centro, sakykime, tuose įvykiuose jūs taip pat gan aktyviai dalyvavote. Tai tiesiog, kas jums labiausiai įstrigo? Ir ar kažkas pasiekta? Nu, šiek tiek jau pasiekta. Jūs kartu buvome mes Visgirio pagrindiniai mokykloje, kur 35 tūkstančiai eurų buvo atiduota vienai klasiai, kaip jūs paminėjote, toms iškamsroms negyviems žvėreliams. Kiek aš žinau, šiandieną liktai jinai adresą pakeitė, jos tam tikiuose nebebus. Ir tai galbūt tai ir geras yra sprendimas ir mokyklos administracijos, ir švietimo skyriaus. Tačiau mano nuostata niekada nebuvo nukreipta prieš personalę iš pradžių. Pati švietimo sistema verslui arba miestui, jinai, ta prasme, yra viena iš strateginių krypčių, nes mūsų miestas demografiškai senėja, tą mes visi žinom. Jaunimas iš čia išvažiuoja, traukos nėra. Tačiau tarp dviejų didelių miestų centrų, tarp Kauno ir Vilniaus, Alytus yra patrauklus gyventi ne dėl to, kad mes geroje aplinkoje gamtos. Tačiau mes turime švietimo iki mokyklinės įstaigas, pagrindinės mokyklas, gimnazijas, kolegiją, profesinį rengimo centrą, todėl, kad jeigu būtų žmogus
su idėjom, su motivacija iš to švietimo sistemos miestui sukurti pridėtinę vertę, tai mes galėtume išlaikyti švietimo darbuotojų etatus. Būtų galbūt galima mažinti tik minimaliai, mes prieisim prie mažinimo labai drastiško, nes tai neišvengiamas tas mokinių skaičiaus mažėjimas. Ir mes esam Alytų šiandien dienai donorai didiesiems miestams, mes galėtume pasinaudoti Vilniaus ir Kauno problemams, kurie neturi iki mokyklinių įstaigų. Į Alytų atvyksta jaunos šeimos su vaikais, mažais iki mokyklių amžiaus vaikais dėl darželių, dėl mokyklų, bet mes taškydami švietimo lėšas į kairę į dešinę, neturėdami strategijos ir vizijos, mes neturime vienos arba keletos mokyklų, kurios būtų aprūpintos maksimaliai geriausia įranga, kurios žinotume, kad mieste yra prioritetinės, kur vadyba, mokymas, ugdymas, kompetencijos, galimybės yra tokios, kad norėtųsi iš Kauno atvažiuoti į čia arba iš Vilniaus atvažiuoti į čia. Daugiau tai yra asmeniniai ryšiai, pažintys, kaip aš vadinu ir sakau, kad tai yra korupcijos dedamoji ir tai nėra miesto strateginiai dalykai. Švietimo sistemoje pokyčius aš asmeniškai matau kaip tarybos narys pakeitus viršutinėje dalį. Su tais pačiais žmonėms, kokie jie bebuvo geri praeityje, aš nematau tos strategijos ir dinamikos, kad jinai vyktų. Vakar kaip tik vyko aplinkos ir plėtros komiteto posėdis. Švietimo skyriaus vedėjas žinodamas ir prašydamas, kad nėra lėšų šiuo metu darbo užmokesčio atlyginimams, jis atsiveda visą būrį darbuotojų ir tas senoviškas požiūris įmonių vadovų prašyti nuo būtinės technikos ir vėl nežino ko, lyg tai būtų būtiniausi dalykai čia ir dabar. Dar galbūt galima diskutuoti, galbūt iš tikrųjų reikia, bet kada palyginau ir padariau analizę kainų lentelėje, tai kainos yra dvigubos. Jeigu nedaugiau, aš iš eterį noriu paklausti Lytiškio, ar labai daug kas perkate paprastą būtinę skalbimo mašiną už 800 eurų? Ne litų eurų. Ir tokių prašo mokyklos, jeigu blenderis, mikseris ar plaktuvas 535 eurai, aš moku skaičiuoti pinigus. Aš visą laiką pinigus susidirbu nuo mažens. Kada taip neūkiškai yra švaistomi miesto lėšos, galiu Lytiškius tik tai nuraminti, kad jeigu suvaldytume korupciją, suvaldytume, įvestume ūkiškumą, mūsų miestas galėtų labai stipriai pasikeisti ir gyventi daug geriau. Ačiū Jums. Na, o dėl jaunimo centro, koks Jūsų būtų komentaras? Nes, sakykime, dabar, kiek man žinoma, šiandien teko sužinoti, kad vyksta tyrimas dėl švietimo skyriaus specialisto ponos Danavičiaus važiavimo į Sankt Peterburgą, speciali komisija tyrė tą dalyką. Vėlgi tyriamos išorinis auditas vyksta, direktorės vėlgi veikla, nežinau, tos komisijos, antikorupcinė komisija vėlgi savo išvadas liks siūlytų atleisti direktorio. Galbūt Jūs valdote daugiau informacijos? Informacijos galbūt, tačiau sprendimus tam tikrus daryti aš neturiu tokios politinės galios. Man tai ir yra savivaldybės administracijos negalė. Ką reiškia, šiandien diena yra savivaldybės kontrolieriaus išvados. Jos jau yra daugiau kaip mėnuo laiko. Iki šios dienos trypčiojama vietoj, daromos komisijos, dar kažkas tai aiškinamas, tai jeigu savivaldybės kontrolierius pateikęs informaciją neprisijima už tai atsakomybės, tai reikia spręsti jo kompetenciją. O jeigu tai yra tiesa ir ką mes ir Jūsų studijoje kalbėjome su antikorupcijos komisijos pirmininku, man ten, kaip sakyt, klausimų nekyla, tai galbūt tas gumos tempimas, jisai rodo tą politinę negalę, nesugebėjimą priimti ryštingų sprendimų, kur daroma kaimynėse mūsų savivaldybėse aplinkui, bet mes turim tą bėdą ir su ją gyvenam ir rutuliojam, kaip bus, jūs gerą klausimą uždavėt, kaip bus, aš nežinau, kaip bus šiandien dieną, aš žinau, kaip pasielgčiau aš ir kokį sprendimą priimčiau. Tokie žmonės, kaip vadovybė, kurie žinojo, ką išleido iš švietimo skyriaus į komandiruotę, ar ponia Vilkelienė, centro direktorė, delegavo ir tai važiavo ne į komandiruotę, bet grinai į ekskursiją, iš kurios ir Jūs panašiai grįžote aplankius Ukrainą. Ir tai visas už mokesčių mokėtojų pinigus, mes šiandien dienai svarstome galbūt su išeitinėmis išleisti. Jūs suprantat, tai yra įžeidimas tiem žmonėm, kurie tą vat, mikroklimato situaciją, kur 13 metais buvo sprendiniai. Aš nežinau, bet man, kaip tarybos nariui, tai yra gėda ir kartais labai sunku ir dieną, ir naktį, nes taip neturėtų vykti. Ačiū Jums.
Dabar dar vienas klausimas, keletą sakinių galėtumėt pasakyti apie aerodromą Alytaus, kadangi pats domėtės aviaciją, kiek teko domėtis apie jūs, tai tiesiog buvo ažiotažas, buvo tokių kalbų, kad ten individualių namų statyboms bus atėtuta žemė, tarsi tos kalbos paneigtos, padėtas taškas, vis tik kiek jums ir pačiam teko prisidėti prie šito viso dalyko, šitos situacijos? Matot, aerodromas Alytaus yra Alytaus vizitinė kortelė. Jisai kurtas yra ankstesniai tarpukario Lietuvoje nepriklausomoje, 39 metais, ir apie jį galima daug būtų kalbėti. Ir Normandija Nemunas ten bazavosi, su prancūzom mes esam sentimentalų, sakykime, sentimentai žiūrų pusės. Man tik tai džiugu, kad paskutiniu metu visom partijom, kurios yra šiandienai savivaldoje, ir mūsų Alytaus piliečiams, ir Alytaus verslui, ir patiem aviacijos bendruomeniai pavyko vis tik tai išsaugoti aerodromą. Nevirto ta 100 hektarų sklypais ant Nemuno kranto. Ir jeigu taip žiūrėti apie Pabaltį, tai yra problema susisiekimo, pasiekimumo. Tai tarp Estijos, Latvijos ir Lietuvos Lietuva yra mažiausiai pasiekiama. O tas mažiausiai pasiekimumas, tai susijęs su, jeigu imti tarptautinį oro uostą Vilniaus ir Rygos yra populiaresnis, aš jau nekalbu apie Taliną, tai kad ateitų į Lietuvą investicijos, mums reikia spręsti trumpiausią laiką, trumpiausią kelią, patogiausią, ir tą mes turime galimybę. Mes galbūt neturėsime išskirtinumo su Via Baltica, Rail Baltica, taip, aerodromas mūsų yra Dievo dovana. Jį tik tai buvo politikai visi pamiršę. Tai čia neturi reikšmės, kas tą padarys. Svarbu, kad jis būtų ir kad jis duotų miestui pridėtinę vertę ir taptų vieno iš tokių pagrindinių traukos objektų. Tai aš džiaugiuosi, kad verslas, kuris į tą investuoja ir miesto savivaldybėje, strateginiam planetas yra įtraukta, tai galbūt per šią kadenciją bent jau pajudės tie darbai. Ačiū Jums. Tarybos komitetuose šiuo metu nagrinėjimas klausimas dėl mokesčio didinimo gyventojams už atliekas jų tvarkymą surinkimą. Kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Nes kiek žinau, komitetuose šis klausimas šiuo metu yra karštas. Šis klausimas karštas jau daugelį metų Alytaus miesto gyventojams, rajono gyventojams. Kokius metus jau buvo pritilęs? Bet prasidėjo visą tai nuo tada, kada buvo atliekų tvarkymo sistemoje įvesta rinkliava. Aš kadangi mano veikla ir darbas susijęs būtent su aplinkosauga, tai aš 20 metų toje srity dirbu, man tenka daug kartų lankytis su specialistais, kompetitingais specialistais, ekspertais, su jais bendrauti, kurie projektavo, rengė šį savartyną, Vokietijos aplankyti daug atliekų tvarkymo centrų, savartynų ir matyti, kaip tai yra, už tai galbūt man yra šiek tiek lengviau. Tačiau trumpinant ir atsakant į jūsų klausimą, mano gilių įsitikinimų ir paskaičiavimais, tai regioninės atliekų tvarkymo centras, jisai nuo savartyno skiriasi, kad gyventojai suprastų. Savartynas tai yra kalnas. Regioninės atliekų tvarkymo centras tai yra fabrikas, į kurį Europos Sąjunga davė didelės lėšas, 100 tūkstančių eurų, kuriame supirkta įranga. Jinai supirkta nerentabiliai, neefektyviai, per didelė, nes nuo to laiko, kada buvo perkama, Alytuje gyventojų sumažėjo 20 tūkstančių. Todėl ne tik Alytų apjungia, bet 7 dar savivaldybės ir regioninės atliekų tvarkymo centras turėtų dirbti rentabiliai ir efektyviai pagal rinkos sąlygas. Tačiau ne jis kaltas, o kalti politikai, kurie priėmė tokius sprendimus, kad ką be padarytų regioninės atliekų tvarkymo centras, kiek jisai be paprašytų, jo norus kaip kaprizingo vaiko, tėvai, o mes esam steigėjai, tai esam tėvai, turim tenkinti. Todėl aš tikiu, kad čia nebus didelio politikavimo ir mūsų miesto bent jau savivaldybės lygyje mes galėsime apginti gyventojų interesą, viešą interesą ir pakeisti tam tikrus sprendimus savivaldos tarybos lygmenyje ir motivuoti šiek tiek, kad racas pradėtų įsidarbinėti savo pinigus iš tų investicijų. Juk Europos Sąjungos tikslas duodant lėšas nebuvo, kad mums gyventojams pabrangtų toj paslaugą, o dėl to, kad mes susitvarkytum išlaikant tas pačias kainas. Tai aš manau, kad šis klausimas dar bus aktualus artimiausių metų, bet pokyčiai tikiuosi bus. Viena, ką kviečiau gyventojams aktyviai dalyvauti, aiškintis tas sistemas, kodėl taip yra. Ir šiandien savivaldybėje vakare žinau, kad bus susitikimas su gyventojais. Tai stengiamės, kad kuo daugiau žmonių tą suvoktų, suprastų, žinotų, kad rūšiavimas tai yra jų interesas, bet jie turi žinot, kur atsiskiria. Kad nebūtų per rinkliavą prievartos. Niekas mes nemėgstam prievartos ir šiandien dienai tai, kad teikia racas kaip įpareigojimą, kad mes privalome. Mes niekam nieko neprivalome. Mes privalome ginti savo tėvynę. Tas parašyta konstitucija. Bet rūšiuoti kažkam tai atliekas už dyką, aš to neprivalau.
Ir aš pabandysiu padėti gyventojams atstovėti mūsų miesto žmonių interesus, tvarkant atliekas ir mokestį už jas. Jūs sakėt, kad Alytaus regiono atliekų tvarkymo centras turėtų pat susidirbti. Gal jūs kažką ir siūlot? Nereikia nieko siūlyti, viskas yra. Tik tai aš jums sakau, yra fabrikas, kurio administravimu turėtų užsiimti regioninės atliekų tvarkymo centras. Pagal visą metodiką, kada buvo kuriami regioninės atliekų tvarkymo centrai, jie turėjo vykdyti 7 savivaldybių administratoriaus funkciją. Tik administratoriaus. Kada vokiečiai matė, kaip buvo statomas ir perkamas ofisas, jie nustebo, kodėl toks didelis pastatas ir tiek daug kabinetų turėtų būti ne daugiau kaip 2 kabinetai, 6 žmonės turėtų dirbti. Pažiūrėkit, koks šiandien dienai aparatas. Jie perėmė ūkinio vadovo funkciją. Jie vykdo gamybą. Ta turėjo vykdyti konkurso būdų operatorius. Gali būti ir toks variantas, bet jie turi dirbti taip, kad jis įlaikytų save ir kad nereikėtų gyventojams ir savivaldybei už tai mokėti. Mes mokame už visus jų įgeidžius, visus kaprizus, nerentabilumą. Jie išrašo sąskaitą. Daugiau viskas. Ar gali būti, kad šis klausimas, na, taip liaudiškai tariant, nepraeis komitetų ir kas atsitiktų, jeigu nepatvirtintų? Matot, taip greitai tokie dalykai nesidaro. Ir vakar dienos posėdėje taip, jisai galbūt nebuvo patvirtintas ir taryba bus 22 dieną, tačiau pokyčius reikia daryti tvarkingai, teisiškai įstatymuose. Tai yra tarybos sprendimas, kuriuo mes turėtum padaryti pakeitimus, kur buvo strateginis planas regioninio atliekų tvarkymo centro 14-20 metų programoje. Ir mes tą pajėgus padaryti. Aš manau, kad savivaldybės administracija pasistengs paruošiant teisinius dokumentus, o taryba juos tik patvirtins. Nuo tada prasidės pokyčiai. Tada mes už atliekos mokesčio nedidinsim, nes nuo naujų metų keičiasi labai daug kas. Ir vyriausybė jau tą daro, ir Seimas tą daro. Mes tik tai šiuo metu bėgam paskui nurėdėjusį vežimą. Tai aš manau, kad savo laikiai ir gyventojai yra teisūs kildami tos klausimus. Jūs esate vienas iš keleto tarybos narių taryboje, kuris atsisakėte užmokesčio už tarybos nario veiklą. Vis tik kiek tenka asmeninio to, netgi darbinio laiko skirti ruošiantis tarybos posėdžiui, komitetams, nagrinėjant sprendimų projektus? Atvirai pasakysiu, daugiau negu aš tikėjausi. Kažkaip, aišku, politikoje tos patirties nebuvo einant. Galvojau, tarybos posėdžiai, nu, komitetai, tačiau informacijos srautas ir biurokratinės mašinos savivaldybės administracijoje darbas, jis iš pradžių erzino, dabar sudomino ir pagavo sportinį azartą. Todėl, kad teikiami klausimai yra taip, kad tau kuo sudėtingiau būtų suprasti ir neįsigilintum. Aš kaip ir daugelis mūsų frakcijos narių esam žingeidus, mes dar neatbūkę ko gero ir verslas mus taip visus motyvavo, mes labai giliai analizuoja ir tai tikrai atima daug laiko. Tačiau po truputį matome, kaip mes perimam tą iniciatyvą ir aišku, šiek tiek erzino galbūt ir gyventojus, visi tikisi labai greitų pokyčių. Aš ir pats jų tikėjausi greitų. Ūkyje, gyvenime ar pas save namuose ar versle tai galima padaryti greičiau. Būtent politikoje aš pats supratau, kad tie pokyčiai priklauso nuo labai geros komandos, nuo politinės valios. Ir nuo ryšto priimti sprendimus. Tai, bet jūs turite daugumą? Daugumą politinę taryboje. Tačiau administracijoje mes turime šiuo metu administracijos direktorių ir direktoriaus pavaduotoją. Visas kitas aparatas, kaip jis buvo, formaliai priklausantis tam tikrom partijom. Ir man tik tai liūdna, kad mūsų komanda arba meras neturi politinės valios daryti pokyčius su administracijos direktoriom. Pakol mes dirbsim su svetima komanda, nei sporte, nei politikoje su svetima komanda pergalės nepasieksim. Kaip Kaune jūs sako, mane žavi Kaunas, žavi kitos savivaldybės, todėl kad jie Kaunas turėjo šiek tiek didesnį įdirbį vienos kadencijos. Mes galbūt po kadencijos taip pat tą turėtum, tačiau laikas labai brangus. Ir gyventojai neturi kantrybės laukti, ir mes patys neturime kantrybės laukti, nes atėjome mes į savivaldą ne dėl to, kad gražesni už buvusius. Aš manau, kad ir ne dėl to. O dėl to, kad žmonės dėjo viltis ir palaikė Alytaus pilietinį judėjimą dėl pokyčių. Tų pokyčių dinamika kol kas jinai yra silpna. Tai aš manau, kad subrendom tie 9 mėnesiai ir 10 iki naujų metų. Taip, buvo laikas susiprasti, nes su svetima komanda, su oponentais labai sunku dirbti, bet aš manau, po naujų metų kažkas pasikeis į gerąją pusę. Ateinam liepto galą ir etikos ir procedūrų komisijos pavyzdys, kas šiuo metu vyksta su dviem mūsų frakcijos nariais. Taip, būtent tas taip. Klausimas turėjo būti. Kaip jūs vertinat poną Gatavecką ir poną Ptakauską, jūsų Alytaus piliečių narius,
na, kuriems netgi grėsia netekti mandato. Aišku, čia jau didžiausia bausmė būtų, bet tai realu. Geras pas jūs klausimas, kaip aš vertinu Alytaus piliečių narius. Aš atvirai noriu pasakyti, aš juos iš tikrųjų vertinu labai pozityviai. Iki rinkimų aš didžiosios dalies komandos nepažinau. Atėjęs į rinkimus susipažinau ir su kiekvieną dieną suprantu, kad tai tie jauni žmonės, kurie atsidavę darbui, jie labai daug daro iš idėjos, ne dėl pinigų. Ir didžioji dauguma bent jau mane iš tikrųjų žavė. O kolegos, tie, kurie papuolė etikos ir procedūrų komisijos akiratį, man sudėtinga vertinti, galbūt tai bus objektyvu, bet aš manau, kad tai yra, vertinti turėtų tie, kas turi etiką. Šiuo atveju liberalai, kurie kelia ir socialdemokratai tuos klausimus, mes prisiminkime nuo pačios prisaidinimo ceremonijos apie išgertuvės, apie perėjimą dirbti į sporto rekreacijos centrą, į švietimo sistemą, toliau balsavimai taryboje, kada buvo finansinis klausimas, tikrinti ir netikrinti rekreacijos centrą, kada patys prabalsuoja už tą patį. Ir šiandien tie žmonės, naudodamiesi situaciją, taip, mūsų politikai galbūt neturi tos tokios politinės patirties keletos kadencijų, galbūt jie padarė klaidas. Aš nesimu spręsti, nežinau, kad Kęstutis Pakauskas iš tikrųjų turėjo pasaulinio lygio renginius, buvo ten. Žinau, kad jisai teikė raštiškai ta prasme, informacija, kad jo nebus. Algirdas studijuoja doktorantūrą, kad jam buvo tuo metu būtent pridavimo dalykai, bet tai yra labai žema, kada tokiais labai primityviais dalykais opozicija naudojasi ir galvoja, kad tuo laimės. Laimima, ta prasme, darbais. Aš galvoju, kad ir daug kas su opozicija, kur sutampa mūsų mintys. Ir mes ne taip, kaip ir deklaravome, kad neieškosim priešininkų, ar čia tik mūsų, ar taip toliau. Labai daug kur sutarėm. Bet šioje vietoje, matyt, pajautė silpną vietą ir durė į nugarą. O kaip vertinate opozicijos atsiradimą? Jei jums padeda, kenkia, ar dar aišku, jinai labai jauna ta opozicija, dar jinai tokia labai šviežutėlė? Nu, ne tokia jau jauna. Opozicijos lyderis žilesnės už mane. Ne, bet pasiskelbė visai neseniai. Aš vertinu labai pozityviai, tik tai man šiek tiek jau gaila, kad jie taip ilgai trypčiojo vietoje. Opozicija turėjo turėti drąsos pasiskelbti iš karto ir nereiktų bijoti, nes opozicija atlieka pozityvę funkciją ir miestui, jeigu jinai aktyvi, kritika bent kuriuo atžvilgiu jinai, aš kaip visada sakau, tikras draugas tave pakritikuos. Priešas nusišypsos ir nieko nesakys. Tai jie tam tikrą laiką elgėsi kaip tikri priešai, o po to perėjo jau į poziciją, nes kiek galima tylėti, matysime, mes dirbdami taip nelabai, kaip sakyti, produktyviai tenkinom jų lūkesčius. Kai tik pradėjo gerėti, taip jie pasiskelbė opoziciją. Ar žmonės pasitiki naujai išrinktų tarybos narių, aišku, turiu omenyje jūs, ir ar į jūs dažnai kreipiasi žmonės, na, tikėdamiesi jūsų pagalbos? Aš sulaukiu daug skambučių, būtent elektroninėje erdvėje, kiek aš pasirodau mieste turguje savaitgaliais, susitinku žmonių, kalbamės, darbe, nemažas kolektyvas, lygiai taip pat aktyviai vyksta diskusijos, taip kad to dėmesio man nestinga, aš jo, kiek reikia informacijos tikrai gaunu ir su žmonėm bendrauju, ir švietimo sistemos darbuotojais, palaikome ryšius, taip kad aš galiu tik tai pasakyti, kad tiek laiko, kiek man bus lemta būti miesto taryboje, stengsiuosi dirbti sąžiningai, atvirai, nuoširdžiai ir be kažkokio tai jokio asmeninio intereso. O nevarkina, sakykime, ten ir socialiniuose tinkluose, sakykime, kreipiasi žmonės tos problemos, tos, nes aš įsivaizduoju, kad, na, žmogus, verslininkas, jis gal norėtų ir gamtoje kažkur daugiau pabūti ir savo asmeninio su šeima, nes mes kiekvienas turim savo pomėgius, o čia visuomeniniais viskas tikslais. Taip, Daina, bet aš negalvojau, kad ant tiek įpareigoja tie dalykai, kada tu iki priesaikos būni vienoks žmogus, kada tu duodi priesaiką, tuo labiau dar mano amžiuje. Ir aš iš tikrųjų galėčiau gyventi šiandien dienai su mažiau rūpešių ir turėti laiko ir poilsiui ir galbūt kitiem dalykam, tačiau ėjau. Jeigu atėjau, žmonės pasitikėjo, turėčiau atlikti tą iki galo dorai ir sąžiningai, kad aš po Alytų galėčiau vaikščioti ir po šios kadencijos baigus darbą miesto taryboje ir kad viduje jaučiau moralinį pasitenkinimą, kad įvyko tam tikri pokyčiai, dėl kurių aš įėjau į tą tarybą.
Ar balsuojant pas jūs frakcijoje galioja laisvas balsavimas ar ne? Nes, sakykime, jeigu partiniu principu žvelgiant ir į praėjusios kadencijos, tai iš pradžių frakcija apsitarė ir balsuoja taip arba ne kitaip. Kaip pas jūs ir kaip žiūrima į tuos, kurie, na, tie įsišokėliai, kurie balsuoja taip, kaip Mes nori? Mes gerbėme kiekvieno nuomonę, nors man už visą frakciją aš neturiu ir įgaliojimų kalbėti, bet bent jau aš gerbiu iš tikrųjų kiekvieno nuomonę. Ar jis mūsų frakcijos narys ar ne, jeigu jis yra taryboje ir turi mandatą, iš kitos pusės miestą turėtų valdyti taryba. Taip ir yra. 27 nariai, mes turime teisę ir mandatas yra laisvas, tačiau gerą darbo rezultatą pasiekti galima tik tai su komanda. Kaip jūs pastebėjote, mes turim gerą komandą, skaičių mes turime daugumą ir be abejo vyksta frakcijoje susėdimai, pasitarimai, diskusijos. Yra frakcijos reglamentas, pagal kurį, jeigu strateginiais klausimais, be abejo mes tarėmės ir su dauguma, ir frakcijos viduje, bet kiekvienas frakcijos narys, jeigu jis galvoja kitaip, jis turi teisę tarybos posėdžio metu balsuoti kitaip. Tai ir yra toji demokratija, tikroji pilietinė demokratija, kur nėra viena nuomonė, kažkur tai Vilniuje nusprendė, čia turi tą daryti ir mes daugiau visi analizuojam, kas aktualu, kas reikalinga miestui. Ir atsakomybė už miestą, už žmonės miesto. O frakcija tai yra tik instrumentas vykdyti šitus pasikeitimus, pokyčius arba siekti tam tikro rezultato. Taip pat sutikite net ir teoriškai būti labai didelės nesutarties tarp frakcijos narių jos būti negali. Tik tai kartais būna ne iš principo, o kaip tą pasiekti. Taip pat kaip mes ir diskutuojam. Ir aš manau, kad tai yra gerai, kad diskutuojam, ne visą laiką ir sutariam, kaip aš toks galbūt dinamiškesnis žmogus ir dirbęs visą gyvenimą. Versle noriu greičiau, kiti galbūt atsargiau į tai žiūri ir tai gerai, kad mes diskutuojam. Tai jeigu vieni lėčiau, kiti greičiau, tai pasieksim tą vidurį ir jisai bus ko gero pats geriausias. Ačiū. Na, kaip ir minėjau, laidos pradžioje kadencijos praėjo 8 mėnesiai, liko dar daugiau negu 3 metai visų planų įgyvendinimui. Tai tiesiog ir klausiu, kokius asmeninius tikslus jūs savo kaip tarybos narys keliate tiems likusiems trims su trupučiu metų? Per 3,5 metų labai daug ko nenuveiksim, tačiau tai, kas mūsų jėgose, bent jau sustabdyti tą korupciją, tą inercinę mašiną korupcijos, kuri iki šiol buvo Lietuvoje ir apie daug gvildenti čia tikrai nenorėčiau, nes bent vieni kiti pajudinti faktai jau ir taip žinome lytiškiams. Tai jeigu mums pavyks tą sustabdyti ir ką mes kalbėjome eidami į rinkimus, kad užtektų Lietuvoje nevokti ir tų pinigų užtektų visiems ūkiškai naudojant. Tie lūkesčiai, kur alitiškių jie šiandien dienai taip pat elektroninė, dvei viešoje ir dvei diskutuojame ir sako, darykit pokyčius ten ir ten. Jeigu tuos pokyčius padarysim, tai aš manau, turim padaryti taip, kad atėjus kitiems, kitai kadencijai, kitai tarybai, kad nebūtų galima to rato atsukti atgal. Tai tokie būtų mano kaip tarybos nario tikslai. Ir išlikti iki pat galo sąžiningam, skaidriam, nekorumpuotam, kažkokiu tai tokių dalykų nepadaryti, klaidų nepadaryti, galbūt kažkokiu tai žmogišku. Tai tokie mano principai ir aš stengsiuosi jais vadovauti ir dirbti. Ačiū Jums už pokalbį. Na, o žiūrovams noriu pasakyti, kad tie, kurie nesuspėjote pamatyti šios laidos, jos įrašą galite rasti naujienų portale dzūkija.info.lt. Mūsų studijoje viešėjo gerbiamas Sigitas Leonavičius. Dėkojame Jums už pokalbį ir su žiūrovais atsisveikiname. Viso gero, ačiū labai.